Tarkime, aš turiu vieną kažkokią dėžutę, atidarau ją, ten yra dar daugiau dėžučių ir aš jas vis atidarinėju. Jeigu jūs darysite taip, jūs matysite, kad galite atsekti sukurtą vertę. Aš galiu matyti vertės srautą. Taigi, iš esmės, vertė yra kuriama. Tačiau jūs turite griežtai vertinti, ar siekdami tos vertės nepridarote nuostolių. Taigi, kiekviena veikla gali būti skirstoma į dar smulkesnę veiklą. Noriu pabrėžti, kad nesakau, jog tai yra veiklų seka. Dažnai žmonės sako, kad verslo procesas yra veiklų seka. Tačiau iš tikrųjų yra daugybė procesų, kurių sekos nustatyti negalite. Tarkime, kai jūs einate pas savo gydytoją ir norite, kad jums nustatytų ligą, norite, kad gydytojas išspręstų problemą. Tačiau kai tik jūs pasirodote, gydytojas dar nežino, kokia bus gydymo eiga. Iš pradžių jis turi atlikti įvairius tyrimus. Taigi, jis gali pasakyti, na, mes pabandėme gydyti štai šią problemą, tačiau dabar pabandysime kai ką kitą. Ir iš tikrųjų kartais man tai kelia nerimą, tačiau taip būna. Kartais atrodo, kad visi veiklos elementai yra atliekami, bet nebūtinai jie padaromi iš eilės, taip kaip reikia. Tarkim, gaminant kažkokį tai konkretų produktą, reikia, kad ta veiksmų eiga būtų labai griežtai apibriežta, bet to, vien tik to nepakanka. Reikia, kad būtų galima kažkaip tai vienu metu pasitelkti vienus dalykus, jeigu jų reikia, arba kitus dalykus. Kalbant apie ištisą rinkinį verslo procesų, tai jie apima visus darbo procesus, kurie vyksta verslo organizacijoje. Ir pavyzdžiui, jeigu pagalvojame, kad o kur buvo tas darbas, tai reiškia, kad jeigu kažkokių tai darbų trūksta sistemoje, tai kažkokie dalykai nebuvo padaryti. Ir verslo procesų architektūra, būtent tai ir vadiname, kad tame rinkinyje verslo procesų būtų visi punktai, kurie ir turi būti visi elementai. Taigi, verslo procesas turi būti labai gerai struktūruotas, vengiant pasikartojančio darbo, arba turi būti laisvos struktūros, kuriame būtų galima laisvai keisti įvairius elementus. Ir pavyzdžiui, jeigu pereitumėte prie 6 sigma vadybos programos, galėtumėte iš ten pasitelkti kai kurios kitus elementus. Tai yra puiku, man teko dirbti prie projekto Prancūzijoje ir žmonės sakė, kad mes pabandysime sukurti įmonės strategiją, bet tuomet mums reikėtų naudoti 6 sigma metodologiją. Ir aš tada paklausiau, kodėl, kiek yra pavyzdžių, kiek galite rasti pavyzdžių, kuriuose matytumėte, kiek vis dėlto procesų yra įtraukta į kažkokį tai vieną bendrą gamybos, tarkim, procesą. Ir jeigu nėra pakankamai pavyzdžių, jūs negalite remtis konkrečią statistiką ir negalite padaryti to reikiamo darbo. Taigi, jeigu, tarkim, vienintelis įrankis, kurį jūs turite, plaktukas, ir kiekviena problema, kurią jums reikia spręsti, reikia žiūrėti kaip į vinį. Galbūt, turint vinį, atsuktuvas nėra pats geriausias įrankis, todėl visuomet reikia turėti pakankamą įrankių arsenalą, kad turėtumėte iš ko pasirinkti. Pavyzdžiui, pavyzdys. Tarkim, aš galvoju, kad mūsų klientai iš mūsų tikisi rezultatų, o ne kažkokių tai nesėkmių, vidinių nesėkmių. Ir tarkim, jeigu pažymėtume, kas vyksta taip sakyti, įmonės viduje, tai tai kliento visai nedomina ir klientai to tikrai nenori matyti. Pavyzdžiui, vieną kartą man sugedo kompiuteris, nuvežiau jį taisyti ir ten buvo pasakyta, puiku, mes galime jį sutaisyti, o dabar koks yra jūsų numeris, įgaliojimo numeris. Oi, aš net nežinau, kas tai yra ir aš jo neturiu. O, tai reikia jums kreiptis, tada reiškia į kliento aptarnavimo tarnybą. Ir aš tada klausiu, na jau kadangi aš čia, tai gal jūs patys man galite išduoti tą įgaliojimo numerį, tą autorizacijos numerį.
ne, tada aš turiu skambinti kažkur į tą klientų aptarnavimo centrą, laukti 20 minučių, klausytis tų klientų aptarnavimo pranešimų ir jeigu aš jų klausausi, tai reiškia, kad negaunu jokių aptarnavimo, kaip sakyti, paslaugų. Taigi man reikia pasakyti, koks mano vardas, koks mano kompiuterio pavadinimas, koks serijos numeris. Aš juk iš tiesų, man buvo išduota garantija, perkant kompiuterį, ar jūs tos mano informacijos neturite? Ne, ne, dėja, čia priklauso kitam departamentui, ne mūsų, ne klientų aptarnavimui. Taigi, pateikęs visą informaciją, vėl iš naujo pasakau problemą, kokia buvo mano kompiuteriui. Ir pirmiausia, tada man pasakoma taip, aha, jūsų yra, reiškia, dvi problemos ir tam, kad išspręsti tą problemą jūsų sugedusio kompiuterio, viena dalis jos priklauso mūsų padaliniui, kita dalis jau dėja ne mūsų padaliniui ir reikia jau jums kreiptis vėl į kitą. Tuomet esu nukreipiamas į vėl kitą departamentą ir vėl stoju į kitą eilę. Ir spėkite, kur aš patenku iš tos eilės. Taip, atsistoju į patį eilės galą ir vėl laukiu maždaug 15 minučių ir... Ir vėl, kaip prieinu prie to žmogaus, kuris mane ir priėmė, sužinau, kad manęs vėl klaus tų pačių dalykų, man išduos kažkokį bylos numerį ir vėl klausia, koks jūsų vardas, koks kompiuterio pavadinimas, koks serijos numeris ir panašiai. Ir vėl man yra pasakoma, kad oi, ponė, dėja, negaliu jums pasakyti jūsų įgaliojimo numerio, nes mes neturime prieigos prie tos sistemos. Ir mane vėl nusenčia prie... kito žmogaus, su kuriuo jau kalbėjausi anksčiau ir tada pasako, taip, mes galime jūs nukreipti tenai ir tada mane sujungia su asmeniu skambučių centre ir jis taip pat nežino, ką darė prieš tai buvęs žmogus. Ir iš tiesų galiausiai suprantu, kad mane taip įtraukė tas autorizacijos numerio gavimas. Na, iš tiesų, tai yra labai komplikuota istorija ir esu tikras, kad kiekvienam iš jūsų yra nutikę tokių panašių istorijų, ar bankuose, ar su telefonais dirbančiose bendrovėse, ar bet kur susidarite su klientų aptarnavimu. Tai nutinka nuolat, jūs nukreipia iš vienos vietos į kitą ir kitą. Na, taigi, šią su istoriją supasojęs Jungtinės Amerikos valstijose konferencijoje ir, kaip papasakojau, prie manęs pribėgo dvi ponios. Ir jos pasakė, kad ta istorija, apie kurią jūs pasakojo, tai buvo apie mus, gal ne? Ir man iš tiesų buvo juokinga, aš pažiūrėjau į jų ženklelius, su įmonės nurodymu, ir jos sakė, taip, oi, čia tikrai mūsų įmonė. Ir žodžiu, akivaizdu, kad taip, dėja, mūsų įmonė nėra procesų, kuriais būtų galima suvaldyti tokius dalykus. Ir aš pasakiau, kad ne, visuomet procesai yra. Tiesiog reikia juos tinkamai struktūruoti, tinkamai sukurti, tinkamai suorganizuoti. Tačiau, kalbant apie mane, jūsų procesas, turimas procesas yra išties nieko vertas ir jis mane nervina. Tačiau žmogus besikreipiantis įmonė, jis tikisi, kad visas tas darbas, kuris vyksta įmonėje ir bus padarytas įmonės, o jam tikrai nereikės tuo rūpintis. Kalbant apie vertę klientams, tai būtent verslo procesai turėtų sukurti kažkokią tai papildomą vertę klientams ir kažkokius išmatuojamus rezultatus. Patenkinti klientų poreikius bei lūkesčius. Ir praėjusias dvi dienas dalyvavusie mokymuose žmonės žino, kas yra lūkesčiai. Ir esminiai lūkesčiai tai yra, kad jūs tikitės, kad jums bus suteikta paslauga ir išspręsta problema. Svarbiausia, kad taip pat tas rezultatas būtų išmatuojamas, kad jį būtų galima išmatuoti, kalbant apie kokybę, pasitenkinimo lygį. Tai iš esmės yra vertė, proceso sukuriama vertė. Taigi, kad veiklos rodikliai taip pat prisideda prie vertės kūrimo. Tai reiškia, kad kiekvieną veiklą, visi mano įvertinti dalykai turi būti atsekami, kad galėčiau, tarkim, įvertinti net ir mažiausius veiklos etapus. Kad, tarkim, atlikus vieną darbą gerai, galima jį įvertinti vienais ar kitais rodikliais ir tą atsekti visoje sistemoje.
Nuolat matuoti savo veiklos procesus yra labai svarbu, siekiant įvertinti, kurie procesai pasiteisina, kurie ne. Jeigu, tarkim, kažkokio įmonėje yra kažkokių nedidelių spragų, galbūt ir galima jas, tas problemas išspręsti kažkokiais nedideliais pakeitimais. Ir tas nuolatinis veiklos vertinimas padeda ir apsispręsti, kurios tos problemos yra nedidelės, kurias galima galbūt išspręsti nedidelėmis pastagomis, o kurios yra didesnės. Taigi, rodikliai turėtų būti išmatuojami ir juos turi būti galima palyginti laiko tėkmėje. Reikia vertinti ir lyginti tuos dalykus, tarkim, kas mėnesį. Taip pat turi būti įmanoma pamatuoti, taip vadinam, įvertinti procesus, tarkim, ir skirtingus padalinius, pavyzdžiui, kalbant apie banko padalinius. Ir siekiant palyginti jų veiklos pažangą, tobulėjimą. Taigi, dabar kalbant apie vertės kūrimą. Vertė yra sukuriama, turint sąnaudas ir gaunant kažkokias tai pajamas. Ir svarbu, kad sąnaudas būtų mažesnės, žinoma, už pajamas gaunamas. Taigi, čia pirmiausia galima sumažinti sąnaudas. Antras dalykas, kurį galima padaryti, kad procesas būtų geresnis. Trečias dalykas, ką galima padaryti, galima, tarkim, sumažinti patekimo į rinką laiką. Ketvirtasis dalykas, galima padaryti, kad procesas būtų lankstesnis, tarkim, kad aš galėčiau išlikti rinkoje ilgesnį laiką su savo produktais ir paslaugomis. Taigi, pirmiausia, turiu ištemti procesą į horizontaliai bei į vertikaliai. Ir toks yra mūsų darbas. Mūsų darbas yra, kiek galima labiau rasti daugiau tų išteklių. Pirmiausia, tokius matavimus, aš matau, kuriuose vietose reikia padaryti pakeitimus. Kalbant apie verslo procesus, jie turi būti atliekami pasitelkiant įvairius išteklius. Pirmiausia, žmogiškuosius išteklius, kurie turi tinkamų gebėjimų ir gali, tarkim, jeigu kalbame apie technologijas, tai turi būti žmonės, kurie turi technologinių gabumų. Taip pat reikia turėti ir fizinių išteklių, tarkim, įrangos, kuri padėtų įgyvendinti tuos siekius. Taip pat įgyvendinant procesus reikia turėti ir praktinių žinių, kurios padėtų atlikti darbą kiek galima geriau, tai yra optimaliai. Kalbant apie nuostolius, tai labai svarbus yra vadinamas žmogiškųjų išteklių nuostolis. Žmonės visuomet turi žinoti, kokia yra jų atsakomybė ir kokios yra funkcijos jų viename ar kitame procese. Dažnai žmonės nežino, už ką yra savo įmonėse atsakingi. Svarbu išvengti tokių dalykų, kai daugelis žmonių atlieka tą patį darbą. Arba kai niekas nedaro nieko, nes nežino, ką turi daryti. Taigi, taip pat reikia ir nuspręsti, kokios rolės galėtų būti automatizuojamos, kokie dalykai turi būti atliekami žmonių. Taigi, kalbant apie organizaciją, informaciją, technologiją ir visus kitus elementus bei strategijos elementus, galime pakeisti kažkokias tai programas. Reikia šitos dalykus suderinti ir juos reikia suderinti taip, kad būtų užtikrinamas kažkoks atsekamumas, kad veiklos rezultatai tenkintų tuos žmonės, kurie yra įmonės išorėje, kaip sakyti, su kuriais suinteresuotusius asmenys. Taip pat reikia visus šios dalykus sukoordinuoti. Ir čia svarbiausias dalykas yra verslo procesų architektūra, kad ji būtų tokia, kad visi procesai būtų tinkamai koordinuoti. Ir tarkim, nereikėtų kurti kažkokių informacinių technologijų paslaugų, jeigu jos neprisideda prie vertės kūrimo procese. Ir jeigu, tarkim, įgyvendinimo kažkokią pokyčių programą, kuri dėja neduoda laukiamų rezultatų. Taigi, verslo procesas svarbiausia, padeda koordinuoti darbą su kitais žmonėmis. Taip pat
padeda įgyvendinti strategiją, tai yra pasirinkti geriausią būdą, kaip įgyvendinti strategiją. Nes verslo proces, viduryje esantis verslo procesas turi būti įvertinamas ir išmatuojamas pagal sukūriamą vertę ir pagal duodamus rezultatus. Taigi mes daugybę metų sprendėme įvairias problemas susijusias su verslo procesais ir iš tikrųjų reikia daugybės laiko, kad kažkas įmonėje pasikeistų, tačiau visų pirma reikia keisti mąstymą. Kitas dalykas yra kontekstas. Verslo procesas egzistuoja tam tikrame kontekste. Jau kalbėjau apie tai, kad gali būti įsitraukusi ir viena organizacija, ir kelios organizacijos, tad jūs turite atsargiai pasirinkti rėmus, kuriuose veikiate. Taip pat verslo procesas gauna įnašą iš vartotojų ir suinteresuotų asmenų. Taigi verslo procesas taip pat sąveikauja su kitais verslo procesais ir žmonėmis esančiais išorėje. Tad kartais tenka atsižvelgti ir į tuos verslo procesus, kurie vyksta ne jūsų organizacijoje. Būtina žinoti, kas pradeda procesą. Ir iš tikrųjų nėra lengva tai nustatyti. Kyla klausimas, kada prasideda verslo procesas. Ar tai vyksta tada, kai sulaukime skambučio, ar tai vyksta pirmadienį 9 ryto, ar tuo met, kai duomenų bazėje pasirodo kažkokia informacija, kada prasideda veiksmas. Ir kitas klausimas, kaip žinoti, kad verslo procesas pasibaigė. Iš tikro, tai nuspręsti nėra taip lengva. Kadagi jis pasibaigė? Paprastai, pabaiga reiškia ir naują pradžią. Kažkas baigėsi, kažkas prasideda. Tai reiškia, kad jūs turite užtikrinti, jog dar nesibaigus vienam procesui nebūtų pradėtas naujas. Laikas nepaprastai svarbus. Dabar grįšiu prie to, ką jau sakiau. Štai čia yra mūsų langas. Matome lango kraštus. Tačiau tai, kas yra išorėje, taip pat yra susiję ir su tuo, kas yra viduje. Taigi viskas iš išorės, juda į vidų ir atgal. Nesvarbu, kiek tų langų, tų dėžučių yra viduje,